Taigi jau saulelė vėl atkopdama būdinos vietą ir šaltos žiemos triusus pargriaudama juokiasi. Šalčių pramonė su ledais sugaišti pagavo ir putodams sniegs visur į nieką pavirto. Tuo laukus orai drungni gaivindami klostė ir žaleles visokias iš numirusių šaukia. Krūmai su šilais visai išsibūdino keltis, o laukų kalnai su kloniais pametė skrandus. Vislab, kas rudens bjaurybei numirė verdams. Vislab, kas ežere gyvendams per žiemavojų. Ar po savo keru per žiemą buvo miegojęs. Vislab tuo pulkais išlindo vasarą sveikint. Gandras su kitais kaimynais parlėkė linksmas ir gaspadoriškai ant kraiko taškino snapą. Taip besidžiaugiant jam, štai jau ir jo gaspadinė iš šaltos gaspados vėl išlindusi rados. Ir su savo snapu meilingas sveikino draugą. Kristijonas Donelaitis, garbė audėjas. Jums garbė, kad visas jūsų sukreipęs visudams, pakulų bei vyrų, puodeliai nupeša greitai. Jums garbė, kad staklės prieš pavasarį trinka ir šeima su šaudyklė šokinėdama tarškė. Jums garbė, kad audekliai jūsų nausti ant margų langų, kaip sniegs pavasario blizga. Kristijonas Donelaitis, šuo didgalvis. Šuo didiai smarkus vadinams krizo didgalvis. Pas liūtus bylinėdams kartą avį apskundė. Tik baisu girdėt, koks tai neprietelius buvo. Su visai šunimis kaimynų vaidą vis kėlė. Dieną ir naktį įsibėginėdavo lygiai panūkęs. O kad ne kitaip, tai tik guiniodavo žvirblius. Ypač iš paselų, nei urgždams, nei belodams, ar kaimyns ar svetims bus, plėždavo žmogų. Naktį iš žvaigždės dangaus į mėnesį šaltą, o dienos vidury į saulę lodavo šiltą. Сегодня мы с вами переводим отрывочек из его поэмы «Времена года» «Васарос лимснибес» «Радости весны». Пожалуйста, сначала прочитаем тот кусочек, что вы уже перевели на литовском языке, а потом на русском. Солнышко опять поднимаясь, будет весь мир, и труд зимы разрушая, смеется. Согрело лед и мороз, и пенистый снег ничто превратило. This day is the day with this famous writer. We try to translate one of these poems, Joys of Spring. It was very difficult for us, so we try to do it, and I would like you to read some lines maybe. Who will start? In English? Of course in English, it's our English lesson. We have picked the first 12 segments of the... Yes, the 12 lines, and we divided it into 3 parts. It was very difficult for us, so... The climate sun again was wakening the world and laughing at the wreck of frigid winter's tale. The icy season's grip was undone, and piles of snow turned to nothing. The lukewarm weather was refreshing those fields, and was calling all kinds of grass from the dead. Bushes with heat made everyone wake up, and hills of the fields with dales lost their goals. Kristijonas Donelaitis, žinau, kad jis pradininkas Lietuvos, tos vakar, kaip jisai, pastorius. O gal žinot, kokį kūrinį jis yra parašęs žymiausią? Ne, tai... Anykščių šilelį, Gerai. Kur yra Kristijono Donelaičio gimtinė? Gimtinė yra Tolminkiemis. Gerai. Ir gal žinot, kiek praėjo metų nuo rašytojo gimimo? 100 metų. Ne. Tai
Tiksliai nepasakysiu. Žinau, kad gimęs yra 1714 metais. Ačiū. Tuo lauku sorai drungni, gaivindami glostė ir žoleles visokias iš numirusių šaukė. Tai dabar prašau šitam sakiny taip vėl. Kiek iš viso yra raidžių, kiek iš jų balsių, kiek iš jų priebalsių. Kristijonas, Donelaitis, Vasaraitis, Pavasario, Linksmybės, Varželė. Jau saulelė dėl apgaunama bundos siena ir žiemos šaltus rusus, pagriaudama juoką. Žodžiu pramonės suradais, sugaišti padaro ir putodamas niekas visur nieko pavirto. Dėl laikų sarai drungni, gaivindami glostė ir žoleles visokias iš numirusių šaukė. Krūmai su šilais visais susibūdino, gertis, o laukų kalnai su klonais pametės randas. Vis slaptas sudės dalykai numirė vertis, vis slaptas ežerė, kremdas veržė vandoje. Arba savo keliu pažiemą buvo miegojęs, vis slapto pupėtis nuo vasaros veikia. Žurkės su šilais, iš patilo traukės, varnas ir varnai su šarkams irgi pelėtas. Pelė su vaikais ir kurmiai šilumą gyvė, musės vabalai odai su kaime neplūsų. Mūsų vargino laukais, visus susirinko ir polus ir gyvūnus, ir geras išorė. Bet ir vilnis už šeimyną savo pabūdų ir prie tankučių sveika, pelninio užsimiršo. Nuo bulgai ir nuo plyšius, išlysti pagalą ir lakstydami su virtynėmis, žaisti pradėjo. O vorai kapuose dėdami verpalų saulė, irgi medžioti bus tyliai kopinėdami mes. Bet ir meškas ir vaikai šokinėdami džiaugiasi ir suplėšti, kad tylomis į baimį įtraukia. Ir saulelė vėl atkodama, burtinas lieka ir žiemos šaltus visus, pagriaudama juokas, šalčia pramas nesudarais, sumėžti pagalą ir putokas